Sveiki, aš Paulius Valinskas ir jūs žiūrite rubriką Pirmas kartas. Aš jums papasakosiu apie savo pirmą kartą žaidžiant LKL pirmenybės. Tai pirmas rungtynės, kuriuose aš išbėgau, buvo namų rungtynės prieš Utenos Juventusą. Aš išėjau, man atrodo, jeigu gerai atsimenu, gale varžybų ir įmečiau 2 taškus, 2 baudas. Atsimenu, pirmi taškai Žalgirio komandai, pirmi taškai LKL pirmenybėse. Tikrai geras jausmas buvo, aišku, jaudinausi, bet tokį ir atsimenu tą pirmą kartą. Jausmas tikrai buvo geras. Gal ir pačiam tada buvo sunku patikėti, kur patekau ir ką turiu daryti, bet laikui bėgant pripratau, bet tas pirmas kartas tikrai buvo įsimintinas. Žaidžiau tada labai nedaug, tai sunku kažkaip vertinti tą savo debiutą, bet jisai vyko, pelniau 2 baudas ir viskas tiesiog tiek. Na, kai pasakė, kad turi eiti žaisti, tai tiesiog širdis suspurdėjo ir dar labiau jaudulys paėmė, nesinorėjo, kaip sakant, blogai pasirodyti prieš savo sirgalius, prieš komandos draugus ir tiesiog ėjau ir žaidžiau. Kiekvieno kauniečio žaidžiančio krepšinį, tai yra svajonė Kauno Žalgiris ir jinai išsipildė. O, peržiūrėjai štai iki galo, sek BetSafe LKL paskyrą YouTube, Instagram ir Facebook'e.